Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvimėli bičiuliai. Karaliaus Mindaugo taurės turnyro batalijos liko istorija, o mes vėl grįžtame į BetSafe LKL. Šalies pirmenybių 23-ojo turo mačą. Sinbergas. Briusvicas, laisvas. Taikliai iš kairio atakos krašto. Maikas Briusvicas, kuris ne visada spėdavo sugrįžti gynybą po nesėkmingai sužaisto epizodo polime. Džonas Gilonas taikliai meta 7 sekundės. Keičiasi pasvaliečiai gynyboje. Rakičevičius pataiko iš toli. Joma. Geimas Ivau demonstruoja fiziškumą. Ketvirtas Ivau. Džonsi Kolinsas iš toli meta taikliai. Žinoma čia. Kaip puolanti komanda turi papildomą ataką ir dar kartą netaikliai Gediminas Žalalis. Lapornikas, nieko nelaukdamas iš toli. Domarkas, ryštasi metimo iš tolimo nuotolio pataiko ir Dominikas Domarkas tolimu metu. Džonas Gilonas, uraganinis, greitis, o Šikšnius dar kartą pataiko iš toli, pieno žvaigždės. Kaip ant lėkštutės buvo padėtas kamuolys, Tamulis blokuoja Lydekos metimą. Lasenbergas iš eilutės, čia jau yra Domarkas. Zūkai žaidžia tuo, pasvaliečiai žaidžia tuo pačiu stiliumi polime. Briusvicas, antras šypsena, sužaidus gynybą, jo Mantas pataiko ir mes dar vieną baudą. Genedui Pacevičiui, Valdemaro Chomičiaus asistentui, ačiū Tomui, reikia viltis, kad Zūkai sutvarkys tą komunikaciją. Prieš du, ne, nesužaista iki galo. Briusvicas, kaip gerai sujudėjo kamuolys. Domarkas, taikliai ištartybė kamuolio. Domarkas susikuria progą ir su bonusu pataiko. Dominikas Domarkas. Šikšnius. Tamulis. Vienas iki galo, Justas Tamulis. Patiko Gediminui Petrauskui. Sezone. Paulius Petrilevičius. Gilonas Petrilevičius dar kartą iš viršaus. Džambolatas. Geimas Divo perėmė Čonsi Kolinso pareigas. Jomantas iš toli pataiko. Gintis reikia. Čia kartą šiame sezone ekipos įsiskiria kaip pieno žvaigždės. Yra geresnės Džonas Gilonas. Džonas Gilonas. Dar kartą meta iš toli. Kur pieno žvaigždžių? Ne, viskas. Lasenbergas nebenori nieko daryti. 96-74 trečią kartą šiame sezone. Gediminas Petrauskas nugalėjo Valdemaro Chomičiaus atstovaujama Syntec Dzūkija.